Dabar pasimokome labai paprastą ritmą iš dviejų. Bosas ir trim pirštais tris apatinės stygas už galvą. Bosas. Bosą galim keisti. Šitas paprastas arpedžio padėsim atidirbti pirštų pastatymą. Ne, nykščiai priklauso, prisimena, trys stygos. Bosinės ir apatinės stygos kiekvienam pirštui po savo stygą. Šitą ritmą galit naudoti bet kuriuose dainuose, jeigu norit, kad jos užvestų šiek tiek publiką, ar ne, ir pradėtų kartu su jumis siūbuoti. Ne, šitas ritmas labai toks ryškus. Verta jį mokėti gražiai pagroti. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.